Per 100 tūkstančių visoje Lietuvoje, iš jų 12 tūkstančių vien Panevėžio ir Utenos apskričių gyventojai pradeda gauti valstybinės mokesčių inspekcijos laiškus apie prievolę pateikti gyventojų pajamų mokesčio deklaracijas už 2019-osius. Specialisto Dariaus Kučinsko teigimu, pranešimus elektroninio deklaravimo sistemoje ar paštu gauna ne tik tie, kuriems teks susimokėti, bet ir tie, kurie mokesčio dalį dar gali susigražinti. Maždaug yra apie 4000 gyventojų iš to skaičiaus, kurie turėjo pateikti gyventojų pajamų mokesčio deklaracijas dėl pritaikyto per didelio neapmokestinamojo pajamų mokesčio dydžio. Taip pat yra gyventojų, kurie nepateikė deklaracijų, vykdė individualią veiklą arba turėjo išsiėmę verslo liudijimą. Tokių gyventojų yra apie 4000. Norėčiau paminėti, kad nesvarbu, ar gavo pajamų, ar negavo tie gyventojai, bet jeigu jie vykdė veiklą, tai yra buvo įregistravę arba išsiėmę verslo liudijimą, vis viena privalo pateikti gyventojų pajamų mokesčio deklaracijas. Taip pat yra dalis gyventojų, maždaug 1500, kurie nedeklaravo, pardavę nekilnojamąjį turtą, kuris neišlaikytas ilgiau kaip 10 metų. Ir apie 2500 gyventojų, kurie pardavė transporto priemones, neišlaikė 3 metų. Noriu pasakyti, kad ir šie gyventojai, nesvarbu, ar jie pardavė pelningai ar nuostolingai savo turtą, privalėjo pateikti gyventojų pajamų mokesčio deklaracijas. Na, norėčiau paminėti, kad taip pat gyventojai, kurie per metus gavo didesnį atlyginimą, tai yra, kuris viršėjo 120 vidutinių darbo užmokesčių, taip pat gavo dovanų daugiau kaip su 1500 eurų vertės ne iš šeimos narių. Tie gyventojai, kurie gavo pajamų virš 500 eurų už indėlius, paskolas ar vertybinius popierius, taip pat privalo pateikti gyventojų pajamų mokesčio deklaracijas. Deklaracijas vis dar galima pateikti elektroninio deklaravimo sistemoje naudojantis vedliu. Taip pat galima pasikonsultuoti specialistams paskambinus mokesčių informacijos centro telefonu 1882. Tokia informacija yra prilyginama rašytiniai, tačiau jei norima ateiti konsultuotis gyvai, dėl pandemijos gyventojų priėmimo tvarka skyriuose yra pasikeitusi. Gyventojai, jeigu jau tikrai yra reikalas ir nėra kitos išeities, gali paskambinti į Panevėžio apskrities valstybinės mokesčių inspekcijos skelbiamą internete telefono numerį, užsiregistruoti bet kuriame padalinyje Panevėžio ar Utenos apskrityje. Jiems bus paskirtas laikas ir atvykus jie tikrai pateks pas specialistą ir visą informaciją gaus. Už gyventojų pajamų mokesčio deklaracijų nepateikimą yra numatyta atsakomybė, tad gavus pranešimą jį ignoruoti nerekomenduojama.